Tęsame laidą Nauja diena ir apie vakcinos tiekimą Lietuvai. Kalbame su valstybinės vaistų kontrolės tarnybos vadovu Gyčiu Andrulioniu. Pone Andrulioni, gerą dieną. Labą dieną. Šiuo metu Lietuva pasiekė vakcinos įsigytos per Europos komisijos pirkimo mechanizmą. Kokius jūs matote pranašumus ir trūkumus to mechanizmo? Na, pranašumas tai yra akivaizdus, kad visoms valstybėms, kurios priklauso Europos Sąjungai, vakcinos yra tiekiamos vienu metu pagal vieną sutartį, tai yra tikrai geromis sąlygomis, kurių mes kaip valstybė narė atskirai matyti tokių neišsiderėtume. Ir be to mes nesame patrauklus dėl savo rinkos dydžio farmacijos kompanijams. Tai Lietuva iš šio mechanizmo tikrai išlošia daug. Didžiosios valstybės, na, matyt, kažkiek pralošia. Faktiškai pagrindinis tas pralošimas yra laike, nes kai reikia suderinti 27 valstybių interesus, perkant vakciną, tai faktas, kad tas užtrunka. Ar galėtų tas mechanizmas veikti taip, kad šalis pasiektų daugiau vakcinų, nei pasiekia dabar? Ar yra kažkokių tai galimų ir numatomų jo tobulinimų? Na, mechanizmas patys procesai jau eina į pabaigą. Iš pat pradžių reikėjo galvoti apie kažkokį kitokį, jeigu norėjome, bet jis buvo pakankamai efektyvus ir tai yra vienas iš sėkmingiausių Europos Sąjungos valstybių narių su bendradarbiavimo pavyzdžių. Kadangi sudarinėjant sutartis, iš principo nebuvo aišku, kurio gamintojo ir kada ir kuri vakcina būtent bus registruota. Ir todėl buvo diversifikuojamos rizikos, sudaromos sutartis su kur kas daugiau gamintojų ir didesniam kiekiu negu valstybė reikia. Tai tas rizikas reikėjo suvaldyti, buvo labai dideli iššūkiai, dideli galvos skausmai, bet ta pavyko. Ir tie kiekiai, kuriuos valstybė sukontraktavo, jie stabiliai jau pasiekia valstybės narės. Ir čia, kaip sakiau, yra didžiulė sėkmė bendradarbiavimo prasme. Ką Lietuva dabar gali padaryti, kaip tiesiog Lietuva, kaip atskira šalis, tam, kad tų vakcinų būtų daugiau, kad tempai auktų tiekimo? Iš principo, sutartys jau yra sudarytos, 6 sutartys yra sudarytos, 2 artimiausių metų dar bus pasirašinėjamos, bus Lietuvos reikalingi sprendimai dėl tų vakcinų įsigijimo. Ir visose sutartyse yra numatyti labai aiškus grafikai, kaip Europos Sąjungai ta vakcina yra tiekiama. Tai be abejo, visi nori daugiau, visi nori greičiau, bet to padaryti dėja negalima, nes gamybos pajėgumai yra ženkliai mažesni negu yra paklausa. Kiek tuomet mes galime prognozuoti, jeigu galime prognozuoti vakcinų iki metų pabaigos, tarkime, turėsime Lietuvoje? Na, čia vėlgi yra konfidenciali sutarčių informacija, bet aš tik galiu paminėti, kad su šiuo metu pildomais sandoriais, priiminėjimais, papildomais sprendimais, kurie ruošiami vyriausybė, tai mes šiuo metu kaip tik perženginėjame 8 milijonų vakcinų dozių kiekį. Būtent Lietuvos rinkai. Tai tas kiekis tikrai yra pakankamas ir dabar didžiausias iššūkis yra dėti visas pastangas, kad jos atvažiuotų greičiau, pasiektų Lietuvos rinką. Kalbant apie greičius, kiekius, ar gali privati medicina kuo nors prisidėti? Kai turėsime pagal sutartis atvykstančias vakcinas, tai tuo metu matyt ta pagalba bus reikalinga, tačiau iš principo šiam momentui matyt, kad tos pagalbos nelabai galime tikėtis iš privačių įstaigų, kadangi pats mechanizmas jame taip nėra draudimo privačioms įstaigoms tarti su farmacijos kompanijoms ir tą vakciną pirkti, bet farmacijos kompanijos šiuo metu mūsų žiniomis parduoda vakcinas būtent valstybėms, ir atskiriems dariniams, tokiems kaip Europos Sąjunga, Azijoje ir atskiri tokie kolektyviniai dariniai. Ir iš esmės privatininkui nusipirkti vakciną arba yra neįmanoma, arba itin sudėtingai. Ir kokių pavyzdžių aš nežinau. Šiuo metu Europos Sąjungoje iš patvirtintų vakcinų turime BioNTech, Pfizer. Kada galima tikėtis kitų vakcinų patvirtinimo ir šito krepšelio praplėtimo? Taip, iš tikrųjų yra sutartys sudarytos su daugiau vakcinų kandidačių ir jų gamintojų. Šiandien yra
sprendžiama, bandoma pasiekti susitarimą dėl Modernos registracijos. Ir eigoje yra dar dvi vakcinos, kurių testinė peržiūra dokumentų yra atliekama, o su visomis kitomis kompanijomis dirbama peržiūrint jų klinikinių tyrimų duomenis, kompanijos paviešina tam tikrus saugumo duomenis, jie yra iš karto nedelsiant peržiūrimi. Kitaip sakant, tas procesas vyksta neįprastai intensyviai, bet registracijos prasme taip, jūs teisus, vieną vakciną turime ir vienos patvirtinimo registracijos tikime šią savaitę. Vakcinų papildomų patvirtinimas tai būtų didelis lūžis tempo požiūriu, vakcinavimo tempo. Papildomos sutartys taip, jos iš karto faktiškai aktyvuojamas logistikos visas mechanizmas. Nepaslaptis, kad gamintojai jau gamina net iki registracijos, tam atveju, jeigu būtų pritarta ir įvyktų registracija. Tik tie, kad tarkim pagal sutartį su farmacijos bendrovė Moderna, tai tie kiekiai, kurie tiekimi Europos Sąjungai, jie tikrai nėra dideli, tai esminių lūžių būtent šio gamintojo tiekimo vakcina artimiausiam savaitėm tikrai neduotų. Yra dar toks momentas, kad kiek aš žinau, turi kreiptis pats gamintojas tam, kad toji vakcina būtų registruota, ar Europos Sąjunga turi čia kokių nors įrankių tam, kad paspartintų gamintojus? Tai iš principo visose sutartyse, kurias Europos komisija aprobavo ir Lietuva, taip pat ir kitos šalys pasirašė su gamintojais, ten yra numatytos sąlygos. Yra numatytos sąlygos, kada gamintojas ruošiasi aplikuoti vakcinos registracijai, kokią paramą už tai jis iš Europos Sąjungos gauna, nes viena iš sąlygų viso šito mechanizmo buvo tai, kad Europos komisija finansiškai prisideda prie vakcinų vystymo ir tyrimų tam, kad ta registracija ateitų kur kas greičiau. Tai sutartiniai dalykai, jie yra fiksuoti ir yra labai aiškios, kaip sakyt, galutinės datos, iki kada kompanija turi pasikreipti dėl registracijos, iki kada numatoma registruoti. Ir faktas lygiai tas pats, kad kompanijų priversti tikrai niekas negali. Ir nors jau kalbama beveik metus laiko labai intensyviai apie vakcinas, bet tik gruodžio pirmą ir antrą dieną praėjusiu metu dvi kompanijos iš visų, kurios vysto, o šiai dienai vysto daugiau negu 250 kompanijų, tik dvi yra pasikreipę dėl vakcinos registracijos Europoje, tai būtent Europos vaisto agentūroje. O be to mechanizmo yra numatyti atvejai, kai valstybės narės gali priimti sprendimą siekiant apsaugoti visuomenės sveikatą, ypatingais atvejais leisti tiekti rinkai neregistruotą vakciną, neregistruotus vaistus. Ir ką matome Britanijoje, tai Britai tą ir tuo ir pasinaudojo, tai yra AstraZeneca ir Pfizeris. Jungtinėje karalystėje nebuvo registruotos, bet buvo leista tiekti anksčiau tam, kad išlošti laiko. Sveikatos apsaugos viceministrė Živilė Simonaitytė užsiminė apie tai, kad Lietuva gali svarstyti, ar pati viena patvirtintų AstraZeneca vakciną. Kokios Lietuvos galimybės šiame fronte? Tai čia yra keletas aspektų. Šiuo metu pasaulyje klinikinių tyrimų, pažengusių klinikinių tyrimų stadijoje yra daugiau negu 60 vakcinų. Tai iš principo, bet kurią iš tų vakcinų Lietuva galėtų ieškoti vieną ar kitą mechanizmą, kad įvežti į Lietuvą ir pradėti naudoti. Bet tai susiję su sprendimų priėmimu, tai susiję su atsakomybe. Ir aš atkreipsiu dėmesį, kad duomenų daugeliu atveju apie vystomą produktą, apie vakciną mes turime labai mažai. O jeigu kalbame apie Europos Sąjungos perkamas vakcinas, tai kol vyksta pirkimas, derybiniai procesai su tomis jau pasirašytomis sutartimis, tai tol galioja valstybės įsipareigojimas nekonkuruoti ir atskirai nesiderėti. Tai jeigu būtų toks Lietuvoje priimtas sprendimas, tai iš tikrųjų būtų galima kalbėti su gamintoju, galbūt tas Lietuvai numatytas išpirkti dozės būtų galima įvežti tiesiog anksčiau. Bet faktas, kad pats užtikrinčiausias ir toks kokybės požiūrių
leidžiantis tikrai nebijoti sprendimas būtų laukti Europos vaistų agentūros registracijos ir absoliuti dauguma valstybių to sprendimo ir laukia. Savarankiškai jokių sprendimų nepriiminėja. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena. Pratęsime visiškai netrukus ir sveikatos ekspertų tarybos poziciją išgirsime iš karto po labai trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.